Eglė žalčių karalienė. Kita kartą senų senovėje gyveno senelis ir senelė. Turėjo jie 12 sūnų ir 3 dukteris. Jauniausieji buvo vardu Eglė. Vieną vasaros vakarą visos 3 seserys išėjo maudytis. Pasipuškinusios ir išsiprausiusios, išlipo ant kranto apsirengti. Jauniausioji tik žiūri, jos marškinių rankovėje žaltys įsirangęs. Kągi daryti? Tuoj vyriausioji pagrebė mietą ir buvo bešokanti jį varyti, bet žaltys atsigrėžė į jauniausiąją ir prašneko žmogaus balsu. Duok, sako, eglutė žodį, jog tekėsi už manęs, taip pats gražumu išlysiu. Apsiverkė Eglė, kaip ji gali už žalčio tekėti. Paskui tarė rūščiai, atiduok marškinius ir keliauk sau sveikas, iš kur atvykęs. O žaltys vis savo, duok, sako, žodį, jei tekėsi už manęs, taip pats gražumu išlysiu. Ką darysi, Eglė? Ėmė ir prižadėjo tekėti už žalčio. Po 3 dienų žiūri, visas žalčių pulkas šliaužė į jų kiemą. Nusigando visi, o žalčiai knibždėdami tik karstosi, rangosi, vyniojasi. Priešliai tiesiog sugarmėjo į vidų pasitarti su tėvais ir nuotaka. Iš pradžių tėvai nesutiko, nenorėjo tikėti. Bet ką padarysiu tokia žalčių knypava? Noromis, nenoromis turi atiduoti jauniausia ir gražiausia dukrelė. Bet vis geroji nenusileidžia. Žalčiams liepia lokterėti, o patys eina pas seną kaimynę ir viską išpasakoja. To įsako. Lengva apgauti žaltį, vietoj dukters duokite jam žasį ir paleiskite pasiuntinius. Taip ir padarė, davė baltą žasį ir piršliai su ją iškeliavo. Netrukus išgirdo žalčiai beržė gegutę kukuojant. Kuku, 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 apgavo jūs. Vietoj marčios davė jums baltą žasį, kuku, kuku. Žalčiai grįžta, piktai išmeta žasį ir reikalauja marčios. Tėvai, senosios kaimynės patarti, duoda jiems baltą avį. Pakelėje gegutė vėl jiems kukuoja. Kuku, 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 prigavo jūs. Vietoj marčios davė jums baltą avį, kuku, kuku. Grįžta žalčiai šnipždami ir vėl reikalauja marčios. Dabar davė jiems baltą karvę. Bet gegutės perspėti vėl grįžta dar labiau įtūžę, gazdindami sausra, tvanu, badu užduotojo žodžio negerbimą. Namiškiai Eglė atverkė, apraudojo ir atidavė žalčiams. Vedasi žalčiai Eglė, o gegutė pakelėje kukuoja. Važiuokite, skubėkite, vedys martelės laukia. Pagaliau Eglė su visais palydovais priėjo pajūrį. Ten ji sutiko belaukiantį gražų jaunikaitį. Šis pasisakė, kad yra tas pats žaltys, lindėjęs jos marškinių rankovėje. Tai jau persikėlė visi netolimą salą, o iš ten nusileido į požemį, po jūrą, kur buvo puikiai išpuošti žalčio rūmai. Čia jie iškėlė vestuves. 3 savaitės linksminosi, šoko, ūžė. Žalčio rūmose buvo visko pilna. Ir Eglė aprimo, palinksmėjo, pagaliau ir visai pamiršo savo tėviškį. Praėjo 9 metai. Eglė jau susilaukė 3 sūnų.
ąžolo, uosio ir beržo ir vienos dukrelės drebulės. Ji buvo jauniausia. Vieną kartą vyriausias sūnus besiausdamas paklausė eglės: mamytė, o kur gyveno tavo tėvai? Eime jų kada nors aplankyti. Tada jie atsiminė savo tėvus, brolius, seseris ir visą giminę ir parūpo jai, kaip jiems tenai sekasi, ar besveiki, ar begyvi, o gal jau seniai numirė. Ir taip įtrokšta eiti ir pasižiūrėti savo tėviškės. Jau tiek metų nebuvusi, nemačiusi savųjų, labai išsilgusi jų. Bet žaltys neklausyti nenori. Gerai, pagaliau atsakė vyras, aplankyti leisiu. Bet pirma suverk šitą šilkų kodelį ir parodė jai ratelį. Žaltienė įkibo į ratelį, verpė dieną naktį. Verpė, verpė, bet šilkų kodelis nemažėjo. Mato, kad čia apgaulė, kodelis matyt užkerėtas. Verpsi, neverpsi, vis tiek nesuverpsi. Eina eglė pas vieną senę, kur netoli gyveno, pažiniuonė burtininkė. Atėjusi dėjuoji, močiutė širdelė pamokė, kaip tą šilkų kodelį suverpti. Senoji išpasakojo, kaip ir ką reikia padaryti. Įmesk, sako, į ugnį, kada kuriansis, kitaip niekados nebaigsi verpti. Eglė parėjusi ir įmetė kodelį krosnį, pakurtą duonai kepti. Šilkai tuoj supriškė ir eglė pamatė rupužę, kaip gerą kultuvę besiraitant ant ugnies. Ta rupužė ir leido verpinti iš savęs šilkus. Suverpusi eglė vėl prašo žalti leisti nors kelioms dienoms pas tėvelius paviešėti. Dabar vyras ištraukė iš po suolo geležinės kurpės ir sako, kai ją suavėsi, tada galėsi keliauti. Apsėvė jį tomis kurpėmis, eina, mina, brūžina į plytas, į akmenis, kur tik pagriebusi, bet kurpės storos, kietos, visiškai nedyla. Minsi, neminsi, jų visam amžiui užteks. Eina vėl pas senę burtininkė patarimo prašyti. Senutė pamokė. Nuneš kurpės kalvį ir paprašyk, kad jis pagruzdintų jas žaizdre. Ji taip ir padarė. Kurpės gerai padegė ir eglė per 3 dienas jas nuplėšė. Atėjusi pas vyrą vėl prašo, kad leistų jai tėvus aplankyti. Gerai, sako žaltys, bet eidama turi išsikepti bent kiškio pyrago. Ką duosi brolių ir giminių vaikams? Lauktuvių. O pats liepia paslėpti visus indus, kad eglė negalėtų išsikepti ragaišio. Eglė masto galvojo, kaip čia atsinešti vandens be kibiro ir užmaišyti ragaišį be dubens. Ir vėl kiūtina pažiniuonė, senutė patarė. Ištepliu kraugų rėti, pasisemk tuo rėčiu vandens ir užmaišyk jame ragaišį. Žaltienė taip ir padarė, užmaišė, iškepė ir turėjo jau ragaišį. Dabar atsisveikino su vyru ir išėjo, vaikais vedina į tėviškę. Žaltys palydėjo, perkelė per marias ir įsakė, kad viešėtų tėviškėje ne daugiau kaip 9 dienas ir vėl grįžtų. Kai grįši, sako, tai eik viena su vaikais ir atėjusi ant jūros kranto, taip šauk mane. Žilvinė, žilvinėlė, jei tu gyvas pieno puta, jei negyvas kraujo puta. Ir jeigu, sako jis, pamatysi mariose plaukiant pieno puta, tai žinok, jog aš dar gyvas, jei kraujo puta, aš žuvęs. O jūs, vaikai, neprasitarkite, kaip mane šaukti reikia. Tai pasakęs, atsisveikino su visais ir palinkėjo paviešėjus laimingai sugrįžti atgal.
Tėviškėje eglėje atėjus kyla neapsakoma linksmybė. Visi giminės, visa šeimyna ir kaimynai susirinko jos pasižiūrėti. Vienas per kitą klausinėjo, kaip ji ten gyvenusi su žalčiais. Ji tik pasakojo ir pasakojo, visi ją meiliai vaišino ir kalbino. Ji ir nepajuto, kaip 9 dienos prašoko. O tuo metu eglės broliai, seserys ir tėvai galvojo, kaip čia padarius, kad jai grįžti pažalti nebereikėtų. Ir sutarė iškvosti vaikus, kaip jų motina sugrįžusi prie marių šauk savo vyrą, o paskui nuėjusi pamarė jį pašaukti ir užmušti. Taip nutarė, pirmiausiai išsivadino jie vyriausiai eglės sūnų Ąžuolą į girę. Apstojo jį ir kamantinėjo, bet šis apsimetė nieko nežinas. Pliekė jį rykštėmis, ką bedarė, bet iškvosti negalėjo. Paleisdami pagrasino nieko nesakyti savo motinai. Antrą dieną išsivedė uosi, paskui beržą, bet ir iš tų nieko neišgavo. Pagaliau išsiviliojo jauniausiąją eglės dukterį Drebulę. To iš pradžių taip pat sakėsi nežinanti, bet pamačiusi iš po skvernų kyšant rykštės, tuoj viską išplepėjo. Tada visi 12 brolių, paėmę dalgius, patraukė į pajūrį, atsistojo ant kranto ir šaukė: Žilvinė, Žilvinėlį! Jei tu gyvas, pieno puta, jei negyvas, kraujo puta. Kai tik tas atplaukė, tuoj visi supuolė ir užkapojo jį. O sugrįžę namo, nieko neprasitarė eglei, ką padarė. Praėjo 9 dienos, eglė atsisveikino su visais, nuėjo į pajūrį ir šaukė Žilviną: Žilvinę! Žilvinėli, jei tu gyvas, pieno puta, jei negyvas, kraujo puta. Suviksėjo, sujuda jūra iš pat dugno ir eglė pamatė atplaukiant, atliliuojant su bangomis kraujo puta. Ir išgirdo ji savo vyro balsą: Tavo 12 brolių mane dalgiais užkapojo, kaip mane šaukti jiems išdavė Drebulė, mūsų mylimiausioji dukrelė. Susigraudino eglė, apsiverkė ir atsigręžusi į vaikus tarė: Drebuliai, kad tu pavirstumi Drebulėlė, kad tu drebėtum dieną naktelę, kad tau išpraustų lietus burnelę, kad iššukuotų vėjas galvelę. O sūnums, stokit sūneliais stipriais medeliais, aš jūs mamelė, liksiuos eglelė. Kaip jį ištarė, taip ir įvyko. Ir dabar ąžuolas, uosis ir beržas yra visų stipriausiai mūsų medžiai. O Drebulė ir šiandien, mažiausio vėjelio pučiama, pradeda drebėti už tai, kad ji drebėdama prieš savo dėdes išdavė savo tikrą tėvą ir motiną.